Šiandien apaštalo Pauliaus laiškuose, skaitydami žodžius pyktis, kerštas ir rūstybė, jiems dažnai priskiriame šiuolaikines reikšmes. Tačiau pirmame amžiuje šie terminai nusakė gerokai platesnę, švelnesnę ir labiau vidinę būseną. Graikiškas žodis orge, tradiciškai verčiamas rūstybė ar pyktis, retai reiškia emocinį įniršį. Iš tiesų jis daug dažniau nusako vidinį veržlumą, gilų motyvacinį aistros pobūdžio jausmą, vidinę reakciją į neteisybę. Taigi, Pauliaus vartojamuose kontekstuose orge atskleidžia Dievo aistrą, stiprią troškimo energiją, leidžiančią atkurti teisingumą, o ne bausminę reakciją. Dievas piktas ne ant žmonių, jis piktas dėl žmonių. Jis piktas dėl to, kas mus žeidžia. Jo aistra nukreipta į išgydymą, o ne sunaikinimą. Žodžio kerštas tradicinis vertimas dažnai atneša bausmės atspalvį. Tačiau čia graikiškas žodis egdikezis nereiškia atkeršyti taip, kaip suprantame kerštą šiandien. Egdikezis reiškia apginti teisingumą, atstatyti tvarką, užpildyti trūkumą, atnešti pagalbą silpnam, išteisinti nuskriaustąjį. Tai labiau socialinis, o ne emocinis žodis. Todėl pirmųjų krikščionių bendruomenėse išteisinimas dažnai reiškia pasirūpinti vargšais, patenkinti akivaizdžius poreikius, parodyti malonę tam, kuris to nenusipelnė, grąžinti žmogų į bendrystę, o ne nubausti. Tokiu būdu tai, kas vadinama Dievo kerštu, iš tiesų reiškia meilės pergalę, pranokstančią smurto logiką. Dievo išteisinimas įsivyrauja ne per prievartą ar bausmę, bet per gerumą, švelnumą ir malonę, per tai, kas žmogų pakelia, gydo, atveria naujai pradžiai. Paulius sako, blogį nugalėk gerumu. Gerumas – tai Dievo veikimo būdas, kuris iš esmės perrašo smurto ciklą. Taigi, tuometiniai žodžiai turėjo kitokias reikšmes nei mūsų kultūroje. Šiandien pyktis – emocinė reakcija. Tuo metu orge – pamatinė teisingumą užtikrinanti galia. Šiandien kerštas – atsilyginimas skausmu. Tuo metu egdikezis – teisingumo atkūrimas, apgynimas ir situacijos atitaisimas. Dėl šios priežasties Naujajame testamente pasitaikančios griežtos sąvokos neretai iš tikrųjų reiškia tėvišką meilę, rūpestį, atstatymą ir gydantį teisingumą. Dievas nepyksta ant tavęs, jis pyksta dėl to, kas tave žeidžia. Jo pyktis – tai tėvo, saugančio savo vaiką, aistra. Tai galia, kuri kyla ne iš įniršio, o švelnumo. Ne tam, kad baustų, bet kad gydytų. Dievo meilės aistra tave gydo, pakelia, atstato, užpildo, išteisina.